Labas vakaras, sveiki atvykę į Lietuvos pajūrį, Klaipėdos miestą, bet taip, Lietuvos krepšinio lygą. Jūsų dėmesiu į Klaipėdos Neptūnas prieš Mažeikių M-Basket Delamode skrydį. Du prieš du su Staniuliu, pusiau tokio drop gynyboj gynasi Pacevičius, spėjo grįžti tenais Girdžiūnas, bet galiausiai neapsigyvi rankas su Pacevičium, galiausiai visiškai laisvas Vaitkus. Jo, metimas iš toli, trys taškai, Matas Vaitkus. Ranka ir taip pat Žygimantas Janavičius. Vėl Staniulis po krepšiu, du taškai. Lambrechtas, pašokdintas Staniulis ir Dimas Lambrechtas. Atstumą laiką ten nuo Palikėno, Klaipėdos Neptūno komanda, Maronka ir Šarolo su dviem veteranais. Sudėjoja sekundį tenais Jomantas, o Gensės kartus tai nesėkmingai darė prieš Staniulį. Čia gražiai veržės Janavičius ir būtų štai pokrepšę. Rinkės tik Čionsi Kolinsas 10. Gailius dar kart ir vėl pataiko. Įkaitės Gailius, 2-3 iš priekio bando eiti Gecevičius, ten lupasi su Pacevičium, čia į dešinę pusę Janavičius, 2 taškai su pražanga. Akivaizdu, kad Janavičius sumaišė. Staniulis vėl prieš Pacevičių, tą mikro dviko, apie kurią kalbėjau, ir vėl į vidurį praleidžia Pacevičius. Netobanos. Gražiai bėga ten į savo bėgimo liniją, greitajame Polime Lambrechtas ir ten nuo pritaiktus daugai. Manau, Martynui reikia dar daugiau pataikyti, kad užsidirbtų šio veterano. Pagarba čia Lambrechtą keičia Mažeikiai. Gražiai ten ištovi ne pirmą kartą, o Jomantas prieš gynėjus. Čia turi šansą pulti Mažeikiai. Didelis žingsnis, nes yra du taškai iš pokrepšio. Gailius. Svarbu čia neperspaus Dolensui, nereaguoti šitus pagazdinimus. Galiausiai netiklus perdavimas. Čia kiek daug visokių kintamųjų ir Pacevičius. Pacevičius. Dar vienas metimas iš toli, dar vienas taiklus geto tritaškis. Užsius negarai krepšį. Galiausiai kamulį gauna Gecevičius, galiausiai imitoja užtvarą Dolensas. Ir trys taškai gražiai susidėliojus kojas. Nes iš Ispanijos tiesiog stebi ir Kristijanas Pulamaja, o kuris siunčia linkėjimą. Tiek tau, tiek man, tiek visiems žinoma. Staniulis kamulis. Gecevičius, nuostabu matyti ir tokius metimus. Martynas Gecevičius. Kaip gražiai Polikinas ten, nes numušė visas opcijas. Čia dabar desperacija iš Sargiūno pusės. Du taškai ir pražanga, kuri yra sėkminga. Janavičius. Išvedamas vėl Gailius. Sunkiai gauna kamuolį, sunkus metimas. Deividas Gailius, visiška klasė. Oi! Jomantas šenais ir ramiu veidu. Uždarinė rungtynės veteranas. Sargiūnas, aikštės vidurio. Viskas. Mažeikių M-Basket Delamode atsidaro pirmoji jų pergalė šį sezoną BCFLKL 87-84.